Sveiki. Šiandien jau lapkričio geras klausimas. 30 diena, 0 valandų, 52 minutės. Sorry, susivėlinau. Iš tikro, nedariau įrašų aptarimų apie fronto liniją. Nuo paskutinės laidos turbūt 5 dienos nieko nebuvo. Vien dėl to, kad tikrai jaučiuosi... su šiek tiek atvirai pasakius, Ispanijoje peršalau. Prie plus 15-20 aš peršalau, kai su motorolė ir keliaudavau prie minus 30. Nežinau, kas vyko. Sako, kartais reikia į pasą pasižiūrėti, vat reikės pradėti jau turbūt žiūrėti į pasą. Jumoras, aišku, juodas. Tai šiandien tikrai aptarsiu praeitą savaitės įvykius. Jų nebuvo ten gausu kažkokia, tai yra bendrinė situacija tokia. Ir kas... yra šiandien dienai, aptarsim šiandien dienai būtent fronto linijai. Tai pirmiausiai pradėkim nuo to, kad norėčiau padėkoti visiems remėjams, kurie remia per Contribee, kurie remia būtent žiūrėdami, prenumeruodami kanalą, toliau spaudžia like, o per Contribee yra keletas variantų, tai jūs galite pasirinkti mėnesinį paėmimą arba nusipirkti savo šaudimo programą, tas ne, mokymo programą ir šaudimo programą. Viena iš dviejų, viena mažesnė, pigesnė, kita prabangesnė, nes ten daugiau šaudimo. Ir tokiu būdu jūsų pinigai bus įskaityti mūsų sąskaitą, o mes paremsim Ukrainos karius. Tai ką ir darom. Šiandien noriu padėkoti Tomui už Toyota. Jinai nugabenta, matėt. Čia jau buvo seniau nugabenta, aišku, dar šilta buvo. Kai kursas vyko iki Lvovo, atiduota mašina ir toliau jinai išvažiavo link fronto. Tai Tomas sutiko palaukti kad ir pusę metų pinigėlių, sakė, nenumirs, dėl gero reikalo negaila ir palaukti. Dėkui Mindaugui už mikroautobusą, kurį padovanojo asmeniškai pats, atidėjom taip pat į 4 Nacgvardiją, išvažiavo, užvakar atėjo foto, kad jau Nacgvardija jį priėmė. Tai dėkui dar ten hebrytėjai, kurie sakė neminėt, kurie užsiema daug didelę pagalbą dažniausiai trečiai brigadai ZSU, tai yra Azovas, trečiai Azovo ZSU brigadai. Tai va tokios situacijos, kaip sakoma, kas įvyko, kaip sakant, mūsų gyvenime. Aišku, per abidvi programas šaudimo šiai dienai yra surinkta 700 eurų, tai mašinai reikia surinkti 6000, nu, daugiau negu 10% jau turim. Tai per pusę metų surinksim, mes neskubam. O šiaip prisidėti galite įvairiai. Savaitgalį išvažiuoju į Ukrainą, tenai su droniukais dirbsim, su mano struktūra, su kuria aš dirbau, tai... tiek norėjau pasigirti. Nežinau, pasieksim fronto liniją, nepasieksim, nes orai yra tikrai nekokie. Kai matot fronto linijoje, tai akivaizdžiai matosi. Gerai, pradėkim nuo to, kad nuo 11 iki lapkričio 24 laikotarpiu tai buvo tikrai sudėtingas laikotarpis. Prie Avdijevkos, kur per pusantro mėnesio rusų vykdytus mėsos puolimus vyko aršiausias kovos, pažymėtinas ir kovų dėl Sinkivkos suintensyvėjimas Kupensko kryptimi. Priešas nori patraukti dalį Ukrainos rezervų šią kryptimi, atsižvelgdamas į Charkovo artumą. Atšilimas ir žiemai būdingi orai įvairiose fronto dalyse, ir žiemai būdingi orai įvairiose fronto dalyse daro vis didesnį įtaką kovų eigai. Tai dabar, sakykim, kadangi pradėjom kalbėti apie Charkovo kryptį, tai Charkovo kryptyje suintensyvėjo kovos ir dar vienas bevaisis bandymas buvo užimti Sinkivką bei Kupenską. Rusijos taktika priversti Ukrainos ginkluotasias pajėgas perkelti dalį rezervų į šią kryptį, atsižvelgiant į Charkovo atstumą. Chersono kryptimi Rusijai. Okay, čia jau biškį nužygiavau į priekį. Taip. Mes turim, atsiprašau, sakau, tikrai dar sergu visos, tai labiau, kad ruošiausi dar rytoj medžiagą apie dronus pristatyti ten
kariuomeniai, tai bus labai įdomu. Tai va, kai tik ir žemėlapį atsidariau, taip ir turim Sinkyvką, tai šiai dienai, ką mes turim, iš tikrųjų yra pralaimėjimų šiek tiek. Ukrainietiškai portalai neduoda, bet realiai rašistai pasistumėjo Sinkyvkos kryptimi šitoje linijoje. Ir čia jau yra kaip ir gatvėse, sakykime, Sinkyvkos prieigose. Pirmos gatvės Sinkyvkos, galim pasileisti žemėlapį. Tai čia kol kas aš per toli. Realiai kažkur jau pagal viską yra va šitoj va vietoj. Bet vieni rašo, kad atremtos kovo, atremtas priešo puolimas, kiti rašo, kad netremtas. Tai kol kas oficialių patvirtimų nėra nei tokių, nei tokių. Tai sakyčiau, aš vadovausios to, kad šiai dienai vis dėlto aš iš bendros situacijos suprantu, kad čia yra prarastos pozicijos. Aišku, šitą pusę buvo atmestas Abrams tankas ar Abrams tankai. Jau video buvo pasirodę, taip pat šiandien šitoj krypti Kupiansko yra prarastas Leopardas, Leopardas 1, pirmas, penkta, penkia versija. Turi šiek tiek nuostolių, bet jie nėra dideli. Per visą šią kompaniją ukrainiečiai prarado 2 Leopardus 2 ir vieną kol kas šitą. Tai, sakykime, bendroji situacija ir 10 yra remontuojamų. Tai iš 70 Leopardų, tai nedideli nuostoliai, sakykime taip. Toliau vyksta kovos būtent šitoj vietoj, tai viena iš aktualiausių turbūt krypčių, nes rusai nori išeiti į kelią, o šiaip šiai dienai didžiausia kova vyksta būtent šitam va trikampiuke, tai yra, ką ir padarė, perkirto kelią, tai yra logistikos, biškiai pristabdė logistiką Novoselivsko kryptimi, tai apsunkino ukrainiečių pozicijas pasiekti logistikai. Toliau bando Volodymyrovka kryptimi ir Kislivka kryptimi išeiti irgi ant kelio, kad dar labiau atkirsti ir apsunkinti ukrainiečių pajėgų aprūpinimą. Tai čia tikrai verda intensyvios kovos ir aišku, orai dar savo daro. Galima sakyti, užuojauta ukrainiečių kariams per visą fronto liniją. Tai, ką matau, ką girdžiu iš draugų, didelį užuojautą. Dronai šiai dienai neskraido, galima sakyti. Bent jau žvalgybiniai, su kuriais kalbuosi, praktiškai nėra kada pakelti dėl oro sąlygų. Toliau vyksta intensyvios kovos lygiai taip pat šitoj vietoj. Torskės kryptimė Jampolivka. Čia rašistai bando išeiti būtent į šitą liniją. Link ežerų arba tvenkinių ir įsitvirtinti. Čia yra vienas iš jų tikslų. Toliau, kas vyksta Sribrenskos Lesnyčios vos šitoje vietoje, kol kas iniciatyva rašistai turi, bet niekaip negali prasiveržti priekį. Judant toliau, mes kalbam apie Bachmuto kryptį, tai kas įvyko praeitoj savaitėj. Sakau, šiandien tokia nestandartinė apžvalga, tai gal kas ir kartosis. Donecko kryptimi intensyviausios kovos vyksta prie Avdijivkos, nepaisant to, kad rusai pasitelkė daug šarvuotos technikos ir personalo. Jiems nepavyko pralaužti Ukrainos gynybos linijos. Šiaurinėme fronto pakraštyje aktyvus veiksmai vyksta prie Stepovojės, Krasnogorovkos. Rusai smogė kokso chemijos gamyklą ir jos apylinkėms, įgyvendinami išdeginto žemės taktiką. Be to, vietinės kovos tęsiasi prie Klišievkos, Andrijevkos. Tai, sakykime, tokia situacija Bachmuto, sakykime, Donecko kryptime, tai aš sakau Bachmuto. Bachmutas iš tikro turim įdomią situaciją ties Chromove. Tai yra būtent čianai. Rašistai teigia, kad jau paėmė Chromove, tai yra išlaisvinę, tiksliau, kaip jie įsireiškia, pačią Chromove. Ukrainiečiai sako, kad mūšiai vyksta tik tai Chromovės prieigose. Bet jų tikslas yra, bet nori, nenori, išeit būtent į va šitą va kelią. Tai buvęs
mirties gyvybės kelias, per kurį per Bachmuto apsiausti, kai ukrainiečiams buvo tiekiamas vieninteliu keliu aprūpinimas. Tai dabar jie bando išeiti ant šito kelio ir aišku judėti toliau link šitos vat linijos, sakyčiau. Bet čia Sofijar, čia jų tikslas yra į šitą kryptį. Bet kol kas jiems irgi nesiseka labai stipriai. Toliau šiauriniai pusėje šitoj krypti, Berchivkos jėgainė, mūšiai vyksta iš šito taško, galima sakyti, bando įspausti pleištą, suskaldyti ukrainiečių gynybą ir judėti link Bogdanivkos. Tai viskas atitinka Chromeve, juda link Chasefjar, iš Bogdanovkios Kalinivka, vat būtent šitoj krypti rašistai bando prasimušti. Toliau mūšiai vyksta, aišku, intensyvus šitoj vietoj ties Kliščievka. Čia ukrainiečiai tikrai laiko puikiai savo pozicijas, nors rašistai meta tikrai didelės pajėgas, negaili savo jėgų, meta viską, ką turi, bet kol kas pasiekimų nėra. Tai, sakykime, Kurdiumovka, Andrijivka, galim pažiūrėti, kas pasikeitė per tas dienas, 5. Ops. Taip ir yra, kad realiai, kas ir buvo prarasta, tai buvo prarastas tas kampas. Per 5 dienas daugiau niekas nepasikeitė. Tai ukrainiečiai kol kas visoje fronto linijoje, aš sakyčiau, labiau, daugiau mažiau perina į gynybą ir aišku, perės į strateginę gynybą, nes kito varianto neturi, trūksta pajėgumų, trūksta karių, nėra paslaptis, kad nėra paruošta pakankamai aktyvaus rezervo, kurį galima mesti. Toliau yra problemos iškilę yra dėl šauktinių, kurie antrus metus yra kaip šauktiniai, nors šauktinių kariuomenė tarnauja tik metus laiko. Aišku, jie fronto linijoje nekariauja, jie vykdo gynybą, objekto apsaugą būtent gilumoje, užnugaryje. Tai tokia va situacija, bent jau Ukrainoje kol kas šiuo metu. Toliau, aišku, mūsų žinoma Avdijivka. Čia vyksta intensyvios kovos, rašistai nesustoja, tikrai metė didelius pajėgumus, trūks plyš, jie privalo įvykdyti įduotą įsakymą ir čia tikrai yra apie ką pašnekėti. Tai pirmiausia, pramoninė zona Avdijivkos, tai kuri yra šitoj va vietoj. Čia rašistai išmušė ukrainiečius, bet išmušė su sąlyga tokia, kad ten buvo panaudota išdegintos žemės taktika, nunešta viskas. Tai nežinau, kaip jiems sekasi įsitvirtinti būtent tose pozicijose. Norėčiau pamatyti, nes ukrainiečiai ten jau nesugebėjo atlaikyti, nors buvo tos pozicijos įrengtos nuo 14 metų. Tai šitoje vietoje turim šiek tiek tokių atsitraukimų, nedidelių, taktiniai laimėjimai iš priešo pusės ir toliau judam Stepovojos kryptimi. Tai sakykim taip, kad rašysiams nesiseka eiti link Očerėtinės geležinkelio kryptimi į viršų, bet pasisekė išeiti ant Stepovoje prieigo ir kaip jie sako, kad jau ukrainiečiai yra palikę Stepovoje, nors ukrainiečiai sako, mes dar nepalikę. Tai pelnė žino, kas ten yra, bet situacija tikrai nėra gera ir čia turi tikrai didelę iniciatyvą rašistai. Per šią ataką jie prarado jau apie 100 šarvuotos technikos, tai yra tankai, šarvuočiai, nemažai. Ir šį mėnesį buvo pasiektas rekordas žuvusių rašistinių karių. Toks buvo skaičius artimiausias 22 metais kovo mėnesį, tai šiandien buvo viršytas tas skaičius. Tai, sakykime, jau eina prie rekordų. Tai ką rodo, kad labai daug yra neparuoštų karių iš rašistinės pusės. Aišku, mūšiai jau prasidėjo kokso chemijos gamyklos prieigose, bei šitoj vietoj vyksta irgi Kamenkos kryptimi, kur ta balka intensyvios kovos. Toliau yra šioks toks, kaip ir sako, prasiveržimas pas rašistus būtent Tonenkė kryptimi, bet negaliu atsakyti, kol kas nematau šito dalyko ar patvirtinti negaliu, bet kaip matom, scenarius Bachmuto, Soledaro, Severodonecko kartojasi ir jie bando ne kaktomušą eiti, bet tiesiog per flangus uždaryti ir pabandyti apsupti. Tokiu būdu priversdami ukrainiečius arba likti apsuptyje ir gintis,
arba atsitraukti. Tai kol kas situacija nėra dėkinga, sudėtinga, bet aš manau, kad dar galima atsilaikyti ir neblogai atsilaikyti ir neleisti priešui užimti šitų pozicijų. Bet, sakau, čia situacija priklauso labai, labai daug nuo vadovaujančių personalo. Marinkos kryptyje situacija nieko nepakytusi, ten, sakykime, vyksta mūšiai, bet tokie, kad praktiškai taktinio lygmens pakeitimai, kurie nieko neįtakoja bendroje fronto linijoje. Jeigu kalbant Zaporižės kryptimi, tai dėl sitęsusių liučių atšilimo ne viena pusė nesiemė aktyvių veiksmų, stebėtas vidutinio intensyvumo artilerijos apšaudymas. Šioje kryptyje karas tapo grinai pozicinis. Tai čia yra, lemia visas kryptis, kas yra Zaporižiai, tai yra Vuhledaras, Staromajorskas, čia tik tai, kad veržiasi link Staromajorsko kelio išeiti rašistai ir tokiu būdu atkirsti. Lygiai taip pat logistika link gynėjams, nes čia yra toks vienas iš aprūpinimo kelių. Turbūt vienas iš pagrindinio aprūpinimo kelių šiai dienai fronto, būtent šitoje fronto linijoje, jeigu aš neklystu. Ne, galima atvykti ir iš viršaus. Kažkodėl ukrainiečiai labai sureikšmino šitą kelią, Rivnopil, galbūt jis yra artimesnis, negaliu atsakyti, bet man čia yra keistas paaiškinimas buvo, bet aš ką matau, tai tas kelias nėra aktualus, nebent juo galima Novodarivką galima per čia atvažiuoti aprūpinti. Nu, iš tikrųjų nežinau tada, kodėl tai veržimas link to kelio. Paaiškinti, kai sako, ruski humom nepanėti. Tai tokia situacija. Toliau mes turime vėlgi aktyves kovas Rabotinos kryptyje. Čia galim pažiūrėti, kas pasikeitė per tas kelias dienas. Nieko nepasikeitė. Situacija yra stabili. Pagrindinės kovos vyksta Verbovoje skriptyje ir Novoprokopivkos. Daugiau čia kažko negalima papasakoti, nes kadangi, kaip ir minėjau, pereita į aktyvę gynybą ir ją bando išlaikyti savo naudai. Ta prasme, ukrainiečiai nenori užleisti savo pozicijų ir dėl jų bus priversti, nežinau, kaip toliau gintis, nes čia sudėtinga taps situacija, nes rašistai vis tiek bandys flanguot, kai aš matau. Kol kas, aišku, čia gynyba gera yra ukrainiečių, bet kiek tai atlaikysi, sunku pasakyti. Tai toliau Chersono kryptimi rusai patiria didžiulius nuostolius netoli krinkų gyvenvietės. Akivaizdu, kad rusų vadovybė įsakė bet kokią kainą užimti šią gyvenvietę. Todėl daugybėje desanto aplink šią gyvenvietę žūsta naujos mėsos partijos. Nesėkmingai ją puolančios. Rusų karo korespondentai iš užimto Chersono srities kairio kranto praneša, kad Ukrainos pajėgos ne tik sėkmingai forsuoja Dnieprą, bet ir įsirenginė šaudymo pozicijas kairiajame upės krante. Šiuo metu rusų pozicijos šiame fronto ruože yra labiausiai pažeidžiamos iš Krymo perkeliami Rusijos ginkluotojų pajėgų motorizuoti šaulių daliniai, kurie sustiprins esamą grupuotę. Tai tokia vat situacija, kaip sakant, būtent praeitoj savaitėj, aišku, šioje dienoje jinai nieko nepasikeitė šitoje kryptyje, jeigu mes kalbam apie Chersono kairį krantą. Rašistai tikrai metė daug pajėgumų, kai matot, čia kaunasi ir Storm Z 104-45 motošaulių pulkas, 70-as jisai buvęs prie Rabotinos Barsikai, toliau vėlgi 18-2 batalionas, pulkas 177 jūrų pėstininko, moto šaulių pulkas, tikrai mes tos didelės pajėgos. Brigada, vėl pulkas, brigada, 49 armija atstatyta atgal,
vėl brigada artilerijos. Tai tikrai mes tai dideli pajėgumai. Aišku, tikslas yra išstumti ukrainiečius iš Krinki ir suskaldyti plasdarmą, neleisti ukrainiečiams čia įsitvirtinti. Aišku, plasdarmas yra užimtas, niekas neneigia, visi pripažįsta, tiek ukrainiečiai, tiek rašistai. Čia situacija yra tokia, kokia yra šiai dienai. Niekas nepasikeitė, laimėjimų nieko nėra didelių, bet bent jau buvo, kaip sakoma, kažkur tai, jau pamilo dabar, kurioje krypti generolas sunaikintas, tai yra pats susirovė ant savo minų. Ai, kas būdinga būtent šitoje krypti, kad rusai jau patys sproginėjo ant savo minų, nes ganasi tai, kad planai nebuvo perduoti, nėra perduodami šturmo batalionams, tai tiesiog nurodoma kryptis, plius minus gali būti ten. Tai šiai dienai yra nemažai žuvusių nuo savo minų. Tai taip pat ir generolas susisprogdino kažkur užnugarėje ant savo minos. Tai tikrai, ant savo, tiksliau skeverda, kaip sakė, atskrydo. Negaliu atsakyti tiksliai, ten daugiau informacijos reikėtų paieškoti. Esmė tame, kad žuvo dar vienas generolas. Tai yra gerai, silpnėja rašysinės grupuotės pajėgos. Tai džiugina. Tai šiam momentu lygiai tas pas, kuo daugiau savo minų pasrašysius, tuo daugiau jie patys dabar pradės sproginėti. Ir tai įvyksta. Tai aišku, dėmesys dabar sutelktas į Krinki gyvenvietę, iš čia nori išstumti ukrainiečius, bet ukrainiečiai čia yra tikrai gerai įsitvirtinę. Aišku, kad judėti toliau reikia galvoti apie perkelą, nori, nenori, nes nebus perkelos, apie tolimesnį judėjimą neįmanoma, nebent permes švediškas haubicas, kurio šauna apie 40 km, tai su sąlyga, kad taip sugebės pridengti plasdarmą, bet ten tas esamas kiekis tikrai nesugebės kontroliuoti viso, pagelbėti sam plasdarmą. Tai nori, nenori, turės permesti 155 haubicas į Čenai, taip pat reikės sunkiai techniką permesti šarvuotą, kad judė toliau. Tikrai laukia ukrainiečių sudėtingi sprendimai, nes laikyti plasdarmą tik tai tam, kad laikyti, prasmės nėra, nes norint apsaugoti kairį krantą nuo bombardavimų, turi jie išeiti bent jau link išeiti apie 20-30 km į gilumą. Kol kas, kad tai išeiti per visų plasdarmų praktiškai neįmanoma, o išeiti padaryti pleištą, aš manau, kad jie sugebės ir taip išvysti dar vieną plasdarmą, plasdarmę, galbūt taip pasakyčiau. Arba padaryti didelį greitą kombinuotą žygį, kaip sakom, greitą ataką ir išeiti ant kažkur tai, sakyčiau, link Armensko. Čia būtų fantastika. Bet kol kas šiam momentui mes turim situaciją tokią, kad ukrainiečiai čia yra įstrigę. Aišku, informaciniai šaltiniai praneša, kad ukrainiečiai bando įsitvirtinti Pitstepnė, Pišenivka, būtent šitoje kryptyje ir čia turi iniciatyvą. Sunku pasakyti, nes oficialiai kol kas nėra nieko patvirtinta, bet jeigu čia bando, tai reiškia, nėra blogai, vėlgi atsistumdinėja, apsupdinėja Oleškį gyvenvietę, tai jau rodytų gerą požymį, bent jau šitoje kryptyje, bendroje situacijai daug ko nepakeistų, o gal ir pakeistų, užtektų galbūt vienoje vietoje lūžti kažkam tai ir frontą subirėtų, bet čia būtų kažkas iš fantastikos ryties, nes rusai irgi moko sikariaut, ir taip nebėga, kaip anksčiau, kai bėgdavo ir pamatė, kad yra prasilaužimas. Tai geras naujienas, aišku, tai, kad visus pozicijas, fortifikacijas audra nuplovė Kryme. Tai, kas buvo įrengta pakrantėje, viskas yra nuplauta, sulyginta, smėlis gražiai viską sutvarkė. Nes ten rašistai ruošiasi jūrų desantui, kad bus ukrainiečių vykdomas ir tam įrengia pozicijas. Iš Krymo pasirodė žinios, kad iš Kaliningrado srities S-400 buvo išvežta. Tai rodo, kad tikrai rašistam skauda ir iš gilumos, sakėme, iš priekinių linijų išminėja S-400, kad apsaugotus fronto liniją. Tai yra gerai. Arba įsitikino, kad jie nedirba ir išvežė ten, kur tikisi, kad dirbs. Tai tokia situacija, aišku, prie, kaip jisai užstrigo, jūroje susidūrė vėl laivai prie Kerčės,
Tai aišku, ne kariniai, civiliniai laivai, ten 5 laivų avarija įvyko, kiek girdėjau. Tai manau, kad tai įtakojo audra, tai irgi gerai galėjo nuskęsti, užblokuotų Kerčės sąsiaurį, būtų dar fainiau. Manau, kad šiam vakarui arba rytui tik tiek. Sorry, tikrai jaučiuosi prastai, bet buvau priverstas padaryti šią apžvalgą. Ruošiuosi į savaitę daryti dabar po 2 apžvalgas, tikrai bus 2, ne kiekvieną dieną, nes iš tikrųjų, kai matot fronto linijoje, nelabai ką yra kalbėti, reikės ieškoti daugiau medžiagos, įdomesnės medžiagos, apie ką galima būtų pašnekėti. Tai tiek, dar kartą dėkui, kad prenumeruojat kanalą, kad spaudžiat like, kad remiat per Contribee įvairiais būdais. Ir viskas, iki sekančio.